Labas rytas. Tai žinokit, čia visgi yra vanduo. Dalis jo ateina iš šito vamžio. Matomai iš fabrikėlių. O šiaip tai čia visgi lelijos tokios ir čia visur vanduo. Va, telkinukas telkšo. Kažkaip vakar pagalvojau, kad čianais tiesiog dugnas išdžiuvęs. Viskas supakuota, truputis po 9. Telefonas įsikrovė, tai nesuveikė mano žadintuvas, kurias dažniausiai būna tarp 6-7. Blanki saulė. Ir panelės paruoštos. Galim judėti iš čianais. Gerai, čia pavyko man užsimaskuoti. Man atrodo, šiandien privati teritorija, nes ten prieki su šlaubaumu. Budelė stovi, sėdi sargybinis, bet vakar, kad pravažiuočiau, išsijungiau telefono šviesą. Ant galvos šviesą išsijungiau ir praslydau. Arba matė, bet tiesiog galvojo, kad nesuprato, kas čia vyksta, kas čia atvažiuoja. Čia šlaubaumas. Dabar pas jūs 4.17, intensyvi kova vyksta Kieve. O čia žmonės laisvi, važinėja, dirba, net nežino turbūt apie karą. Bet seku keletą vyrukų iš Čilės, su kuriais susipažinau praeitais metais. Tai vienas pasidalino apie situaciją Ukrainoje. Tai buvau tikrai nustebintas, kad va ir Pietų Amerikoje yra kas domisi, kas vyksta Europoje. Nes dažniausiai pietiečiai nelabai kišas ir domisi tokiais dalykais. Na ką, mano autostrada. Daily life. Toliau pro lygiosius laukelius. Nu, nelabai lygus. Bet vakar, kai važiavau nuo Tobos ežero ir tenai esu visie gamtovaizdis biški kitoks. Kažkokio tokio pušinėlio yra. Taip kažkiek vėl užnešė mintimis į mūsų Dzūkiją. Tai buvo smagu taip kažkaip prasilėkti, nes ir temperatūra žemesnė ir tos pušelės tokios. Tai truputį mintimis nukėlė į Dzūkiją. Nu, bet dabar vėl. Į Dzūkiją čia tikrai nepanašu. Tikrų tikriausiai Indonezija. Šiaip dabar pasižiūriu Instagram'e kokiu nors profiliu tų pačių lietuvių, kurie atostogauja Balyje. Atrodo kitas pasaulis, jie ten kokteiliukus, viršbutukai, palmės, baltas mėlis visur. Aišku, ten ir pakoreguotos nuotraukos ir panašiai, ir atitinkamos vietos, kur labai turistinės ir, nu žodžiu, viskas čiki-piki Balyje. O čia dabar taip važiuoja, ką žinau, fūra, cigarų kvapas visur. Šiukšlės pakrūmi, gatvėse, dėžionė vieną kitą pralekė. Pasisveikina greitoji. Ta prasme, visiškai kitas gyvenimas atrodo.
nesakau, kad Instagram'e viskas išlaižyta ar fake. Ne, ta prasme, ne fake, bet tiesiog viskas yra išlaižyta. Žodžiu, viskas pateikta tobulai, nors kas jau kas, bet Indonezija daug netobulų dalykų turi, nuo savo visų kokių sistemų, taisyklių iki, nežinau. Nebuvo kažkaip noro kažką filmuoti, mintis apie karą sukasi, tai realiai 3 valandas taip ramiai ir prapuškavau, iš 5-6 kilų jau turiu. Laikas lenka žiauri greitai. Na, logiška, šiaip artėjau link pusiaujo, nes aš kai važiavau pietų Sumatrą, tenais prakirtau pusiaują ir dabar čia kažkur greitai kirsiu, tai visai įdomu. Ir automatiškai vėl jau saulė leidžiasi nebe pusė 7 ar 7, o jau labiau link 6, tai turiu vėl truputį keisti savo minimo grafiką. Jau iki pusės 7 minti nelabai gerai. Reikia 6 stoti. O šiaip Indonezija turi 3 laiko juostas. Tai Sumatro saloje ir Javoje yra 5 valandos skirtumas nuo Lietuvos. Paskui Balis... Lombokas, Tengara ir dar kelios salos 6 valandos. Ir dar yra dar toliau važiuojant jau 7 valandos skirtumas nuo Lietuvos. Bet aš jau tos laiko juostas nepasieksiu, bet nuo Balio skirsiuosi jau nuo jūsų nebe 5, o 6 valandom. Jo, iš tiesų, didžiulis albinas. Manau, kai grįšiu į Lietuvą, man reikės ramybės reabilitacijos, į kokį mišką 2 parom atsijungti, nei telefono, nei jokio pipsinimo, nei hey mister, nu nieko dabar esmė. Tik paukštukus girdėti. O dar kai kamerą įsitraukia, tai iš viso jie. Pradeda siautyti. Pamato, uus, pateks į kadrą. Čianai Sumatra, kur 50 milijonų gyventojų, bet laukia kitas žvėris, Javo sala. Kokius 3-4 kartus mažesnė, o gyventojų 110 milijonų. Tai va ten tai bus, jo, ten tai bus spaudimo. Ta prasme, ir kiekio. Bus intensyvų ten vairuoti, važiuoti. Nu bet ką. Indonezijai viena taisyklė. Viskas su srautu. Kai judi su srautu, neskubi, išgyveni.
Aš turiu mamą, aš turiu. Už mamą lindu. Šiandien vakarienė truputį kitokia. Kepta višta ant grotelių su ryžiais. Tiesiog atsitiktinai pamačiau šitą vietą, nesustojau indomarę, nusipirkinu dens vakarui. Ir žiūriu, višta sukasi. Tai truputį biški kitaip, negu vien ryžiai su kiaušiniais. Tradicinis nasi goren. Taip, užsisakiau ir arbatėlės. Vaikai palaiko kompaniją man. Jo, nes jau nereikia temti, paskui vėl bus kaip vakar. Naktį reikės ieškoti nakvynės. Nu, iš to, ką matau, tai visur laukia plantacijos palmių. Labai, labai daug. Tai pravažiuosiu dabar miestelį. Ir miestelio zonai niekur nesistot, nenakvot, nes paskui vėl gali būti problemų. Jį pravažiuosiu ir kažkur reikės, va. Šitoje zonoje lysti. Čia bet kur, kvartalai visur surikiuoti. Jokių vandens telkinių nėra. Visur palmės. Nu, gal kažkoks čia upelis ir mačiau prateka, bet... Žodžiu, kažką rasim. Eina savo. Tuoj vasaris baigsis. Ir pavasaris prasidės. Aišku, pas jūs tai ten tikrai nuotaikos nekokios dabar, kiek žinau, iki kovo 10 įvesta nepaprastoji padėtis, o ne? Jo. Nu, čia tai toli gražu. Jau antri metai beveik kaip išvengiu žiemos. Praeitais metais vasario 16 išidėjau į Čilę. Nu, tai tik ruodį biškį aptarėjau žiemos. O dabar iš viso sausio 5, 4. Tai irgi tik biškį gruodį žiemos pamačiau. Ir paskui toks būna jausmas grįžti į Lietuvą, blembački čia, pastovi šilta, norisi to šaltuko kažkaip, to šalto sezono trumpai buvo. Paskui pagalvoji, atsimeni, kad tai tiesa iškeliavai, tu per tą laikotarpį ir nepavytai to šaltojo sezono. Nu, mielai jums atiduočiau kokį 15 plus laipsnių nuo čia. Tai savo galėčiau ramiai prie 20 laipsnių minti ir būtų kaifas, o pas jūs būtų jau irgi link 20 laipsnių. Nu, štai mano višta, ryžiai, kopūsto gabalas ir du griežinėliai agurkėlio. Čia kažkoks padažiukas, gal sojų, bet nerizikuosiu. Dažniausiai visi padažai čia pas juos aštrus. Čia dar kažkas paskrudinta. Greičiau suvalgom, nes pradžiai žuvį atnešė. Sakau, aš nežuvį užsisakiau. Tada vėl užgaišo ir jau matau, kad temsta kise. Lemo, reik skubėt valgyt. Nu, turiu išvažiuoti iš miesto. Ir tada bandysim įlyst kažkur. Lemo, atrodo, važiuoji ir taip atrodo dar gali, dar yra tos šviesos ir bum, naktis, taip staigiai. Ir dabar aš artėjau link pusiaujo, link ekvatoro. Tai vadinas, dienos dar trumpės, nes kai pasieki pusiaujo, kai esi ant pusiaujo, diena yra lygiai 12 valandų. Tai dabar kiekvieną dieną vis kelio minutė mano dienos trumpės, atrodo. Tai va, kalba eina apie vietinių protą, tai manau labai adekvatus vaizdas, kokia yra dauguma vietinių. Vidury, miesto pašoniai, prie turgaus, bam, padangas uždegė, pakurens, piški šviesos, nu žiaur, pakvepuos. Gerai, žodžiu, praleis laiką, kumbaja padainuos aplinkui.
ir užbaigs vakarą. Nu, tai kaip ir sakiau, reikėjo čia viską vabang daryti. Tai čia pagrindinė gatvė. Ten kažkokia gyvenvietė. Nusikau čia tokių keliukų, važiuoju. Ką žinau, žaibuoja gerai. Ir galvoju, blembačkiai čia statysios. Nu, kaip ir okei, ta prasme, čia panašu, kad gan ramu, tenais veiksmas vyksta tolumoje, bet čia nelabai kas važinėja. Tai... Ir žiūriu, čia tokia dauba. Tai nusileidau daubą. Tai bus kur kas mažiau akių matoma. Mane mažiau matys. Ir tyliau kur kas. Ta prasme, visas eismas nutylo. Čionai stovint. Va. Ir aš jau mažiau kur kas jo būsiu matomas ir triukšmo mažiau nuo gatvės. Tai va šiandien su tokiu vaizdu. Tiek to vaizdo naktį. Nu, o po biškį apartamentai kūrėsi. Mano kilimėlis su guziuku. Matosi guzas, ane? Tas išsiplėtimas. Tai dabar iš tiesų va, tik tokio minkštumo pučių kilimėlį, nu ir atrodo, labai daug jisai nesiplėčia. Va čia jo bėda. Jeigu daugiau pūščiau, aš atsigulu ir jisai taip po biškį ir plečiasi. Tai laimė, kad čia tokia vieta, kur, nu, tipo, čia galva, kad čia toksai šonas, čia nais dubuo, užpakalis, tai nelabai man jokios vietos iš tiesų nelabai spaudžia ir dar tas guzas nesiplečia, tai va, stengiuosi tik tokį minkštumą palaikyti, tai turėčiau iki Džakartos dagyventi su juo, o Džakartui jau nusipirksiu kitą, nes, nu, rizika. Jo, žaibuoja, šiaip plaukiu lietaus, gal numuš temperatūrą. Nes belia kaip karšta. Pff, toks dušnekas. Tiek drėgmės. Jo, o kalbant apie va, vietinių suvokimą, apie taršą, ekologiją, šiukšlės, tai jo nėra. Nors kai buvau pas Ainį, mes diskutavom šitą temą, tai sakė, šiaip mokyklose yra mokoma. Yra mokoma apie... kad reikia šiukšlės rinkti, rušiuoti ir panašiai. Ir tą daro mokiniai mokyklose. Bet sako, kai grįžta jie namo, vėl tada įsijungia namų tvarka, dar tėvų kažkoksai režimas ir vėl ta pat, ta prasme, to šiukšlės skrenda pro langą į gatvę ir vėl nesirūpinama. Aišku, sako, čia nuo šeimos labai priklauso, vieni prisižiūri ir tikrai renka tas šiukšlės, bet dauguma tiesiog nesupranta, kam to reikia. Ir tada, va, matai, važiuodamas, kaip svyla padangos. Žiauru žiūrėtų, prasme. Tai Lietuva kaip kokia Šveicarija. Visiškai lyginant su Indonezija. Man įdomu, kas būna, kai jos jau per didelės užauga. Bet man atrodo, aš jau šiandien mačiau tokį lauką, tai jei neklysta tiesiog jas visas... nuverčia, išrauna, nukerta ir sukultivuoja naujai žemę ir sodinukus naujai užsodina. Ir viskas. Ir tada vėl prasideda plantacijos nauja karta. Bent jau man taip pasirodė, ką aš mačiau šiandien keliuose laukuose. Atrodo, lietus ateina. Reik pakuotis. Nu, dabar mačiau, kad Lietuvoje tenais gausiai pavyko pririnkti visokiausių ir maisto, ir rūbų, ir visokių būtiniausių dalykų, ko dabar reikia visiem ukrainiečiam, tai tikrai smagu. Aš mielai irgi prisidėčiau, dėja negaliu, palapiniai gyvenu, bet šiandien nusipirkau vaškinės kreidėlės, biškirą sojas, ori. Ir padariau vėliavėlę, nes, nu, mano dabar situacijai gauti Ukrainos vėliavą turbūt nėra jokių galimybių, tai tiesiog nusipirkau kreidėlės iš priekystalio, iš pardavės, paprašiau popieriaus, tai davė kažkokią sąskaitą, faktūrą ir padariau
manau, simbolika, kuri turėtų daug žmonių, kur visi turėtų žmonės dalintis tuo. Nes iš tiesų tai yra tas dalykas, ką aš tik šiuo metu galiu padaryti. Nu ir žinoma, finansiškai prisidėti, tai tą jau padariau. Ir skleisti žinutę. Na, jūsų yra 73 tūkstančiai Instagram'e ir jau 96 tūkstančiai YouTube'e, tai... O, žaibas. Tai jau galiu būti išgirstas ir manau, čia mano pareiga yra perduoti svarbią informaciją, ką ir stengiuosi daryti. Tai iš tiesų labai smagu, kad Lietuva tai palaiko mūsų brolius. Aš ir šiandien vis pusę dienos turbūt vien apie tai galvojau, tai nelabai kažką daug ir prifilmavau. Tiesiog kartais mintis nuklysta, paskui vėl sugrįžta. Žodžiu, ačiū, kad esat, kad žiūrit, kad ir mane palaikot, kad ir Ukrainą palaikot. Ir nepamirškit pasidalinti šito video. Tikrai tai svarbu ne tik man, bet ir žmonėms, kurie gal net nelabai žino, kas dar vyksta šiame pasaulyje. Gal dar yra tokių, kad žmonės išgirstų, kas vyksta ir imtis atitinkamų veiksmų. Tai ačiū, kad buvot. Aš visas kaip šlapias, kaip matot. Ne, čia nais nebe vanduo, čia nais mano prakaitas. Sveiki atvykę į Indonezijos tropikus. Žodžiu, einu biškį apsivalysiu su rankšluosčiu ir montuot video. Tai ačiū, kad buvot. Iki, bičiuliai.